visgi. A jau galima atvažiuoti. Randuosi šiuo metu studijoje, kur tuoj klausim kolegos Broniaus, kuris randasi dabar prie Kauno Hešo, buvo grėsio didelė bėda, potvinis. Sveikas, Broniau. Broniau. Labas, labas, Česlovas. Ar matai vaizdelį? Vaizdelį. Kokį? Aš matau vaizdelį neblogai, randuosi kaip tik prie Kauno. Taip, ten. Kauno hidroelektrostancijos, kuri, kaip sako, tvirtina, kaip sakys, seni žmonės, kauniškai starožilai, teigia, kad šiemet jį tikrai siganulins. Alio. Argi čia daug kas teirauja, su telefonu skambėjo, mums šiandien į studiją klausia, ar visgi bus užlietas mūsų tai širdžiai brangus Kauno senamestis, Maironio kapas, laisvės paminklas ir aukuras. Labai naivus klausimas, tai aišku, kad bus, ir ežiukui aišku, kad bus. Ir visi kauniškai, kurie čia susirinko, laukia, kad nuo minutės ant minutės turi didžiulę bangą nuplaut visą šitą daiktą. O žmonės, kurie gyvena prie jūros, Kuršių Mariose, ten dar kur tai, kai pamatysit, jeigu atplauks balta pieno puta, reiškia, elektrinė nesprogo. O jeigu krūvina kraujo puta, tai žinokit, Kaunas nuneštas su visais pričindalais, karo muziejais, aukurais ir maironiais, ir kur smetonas stovi sodelyje. Alio. A bus nuneštas Hesas Kauna? Kauna. Taigi aiškinu, kad bus nuneštas. Seni žmonės sako, kad bus. Nors valstybės saugumo departamentas išsiaiškino, kad nebus. Kas teisus, seniai ar jaunimas, amžina problema Lietuvoje. A kaip mūsų kitoj tikroji sostinė Vilniui padėtis? Padėtis yra dramatiška, bet suvaldoma. Viskas yra kontroliuojama ir daugiau ten nieko negaliu pasakyti, bo nebuvau. Taip. Todėl, brangus kauniškai ir Lietuvos žmonės, ruoškitės, kaip sakyt, jūros šventai, Neptūno dienai. Vaizdelis, ar yra vaizdelis? Režisieriu, aišku, bala nemažas, išjung. Radio Show! Radio Show!